Štai taip, mėly mūsų klausytojai, visą šią savaitę aš jums pasakoju apie pirmąjį moterų universitetą, WOW universitetą ir jo organizuojamus ateities įgūdžių kursus, kurie trunka 13 savaičių ir moteris tiesiog paverčia visai kitai žmonėmis ir iš tikrųjų daug įdomios informacijos pateikia ir visą šią savaitę mes kalbiname dėstytojas, kurios ir būtent dėstys paskaitas būsimoms studentėms. Šiandieną telefonu mes susisiekėme su Kotryna Stankutė Ščemskienė, kuri yra filantropo Marijaus Jakulio Jason fondo vadovė. Gerą dieną, Kotryna. Sveiki. Su penktadieniu iš pradžių aš noriu jūs pasveikinti. Artėja tikriausiai šiltas savaitgalis. Taip, artėja kultūros naktis, jau šiandien nuo vakaro kviečia į nuostabų vakarinį šiltą Vilnių. Tai laukiu, kol pasibaigs darbo diena ir ruošiu. Kaip ir daugelis iš mūsų tikriausiai. Jūs esate tas žmogus, kuris daug metų praleido ne Lietuvoje. Jūs 6 metus vadovavot Global Lithuania Leaders tarptautinių lietuvių profesionalų tinklui pasaulyje. Dar 3 metų praleidot Azijoje, kur dirbot viešų ir ryšių departamente. Ar būtent tie metai užsienio šalyse ir parodė jums, kad ryšiai yra labai svarbus dalykas? Ne visai, ir taip ir ne. Man iš tiesų ta tiek gebėjimą mėgsti ryšius, tiek jų svarbą rodė gyvenimas jau, sakykime, nuo studijų metų. Aš baigiau savo mokslus Kaune, universitete, ir jau nuo jaunų dienų buvau jaunimo organizacijų aktyvi narė. Ir šiandien dienai didžioji dalis mano tokių tikrai stiprių kontaktų ir draugų jų tarpe yra būtent iš tų dienų. Nes aš kaip ir visiems daugeliui sakau, kad ypatingai studentams, kad tai yra tas laikas, kada tikrai galite mėgti dabar stiprius ryšius, ypatingai savanoriaudami, veikdami įvairiose organizacijose, nes paskui išeini į gyvenimą, į verslus. Ir daugiau jau ten tuos kontaktus mėgdamas ieškai kažkokios naudos, o to tokio natūralaus, šilto laiko kartu jisai išsiverčia labai labai stiprius ryšius. Tai, sakykime, gal ten prasidėjo viskas, o paskui, žinoma, tęsiasi ir tais jūsų minimais metais. Kas yra vertingas kontaktas, nes jūsų paskaitų ciklas bus, ar ne? Networkingas menas užmėgsti vertingus kontaktus. Kas yra vertingas kontaktas? Tai čia vėlgi labai, labai subjektyvu. Žinot, jums, pavyzdžiui, yra vienas vertingas kontaktas žmogaus, kurį jūs galbūt labai norite pakalbinti eteryje. Jisai galbūt neprisileidžia, nes neturi laiko, bet jūs turite tą vidurinį kontaktą, bendrą pažįstamą ar draugą, kuris jums padeda pasiekti ir įkalbinti tą žmogų. Tai, sakykime, jums vertingas kontaktas bus tas pagalbininkas, kuris turi šiltesnį ryšį, žvaigždė vadinama, ir padės. Kitam žmogui, galbūt pradedančiam verslą, šiltas ir tas naudingas, vertingas kontaktas bus tas, kuris, galbūt jo produkciją savo tinklui paskelbs. Bet vėlgi, tai turi būti, žinot, ir pasitikėjimas, ir tas išankstinis ryšys, todėl dalyvavimas įvairiuose konferencijose, renginiuose, savo organizacijų kūrimas, straipsnių rašymas, žmonių kalbinimas. Apie tai kalbėsime su WOW universiteto dalyviam. Yra daugybė būdų, kaip iš anksto mėgsti tuos kontaktus, nes niekada nežinai, kada pradėsi kokią veiklą, ar nežinai niekada kokiose aplinkybėse koks kontaktas iš tiesų bus vertingas. Bet savo tą tinklą kurti, dar neieška naudos, yra labai svarbu iš anksto. Vadinasi, ta sėkmės istorija, kuomet susiduri arba su problema, arba su iššūkiu, arba būtent su kažkokia idėja, tu tiesiog, aš nežinau, atsidarai elektroninį paštą arba pasiimi telefoną ir tu jau žinai, kam skambinsi. Taip. Nes vėlgi, jeigu kursi ryšius ar ten vaikščiasi po konferencijos tik norėdamas kažką parduoti, tai tikriausiai, vėlgi, nebent tai kažkas fantastiško ir ten labai vertingo, bet žmonės, žinot, neprisilys taip greitai. Bet jeigu tuos kontaktus, kuri nesiekdamas iš pradžių to tokio, tik tai gauti, bet galbūt sukuria aplinkybės, kada gali ir pats duoti, ir praleis laiko, ir, kažkokį laisvalaikio užsimti reikalais, kartu kurdamas tą ryšį, tai tikrai kažkuriam taške gyvenime paskui taip ir yra, kad ištikus reikalui
tu gali peržiūrėjęs atrasti tą žmogų, kuris tau padės daug greičiau. Tai, žinoma, labai gražiai skamba, bet realiam gyvenime, aš manau, susidurėme su baimėmis, neužtikrintumu, gal nuo ko čia pradėti, ar man čia reikia pradėti, ar man gal reikia laukti, gal kol kažkas prie manęs prieis. Ir šiaip, matyt, mes truputėlį tokia šaltoka tauta, prisibijanti trupučiuką, ar ne? Ir, žinot, ir taip, ir ne vėl, čia kiekvienas labai priklauso nuo aplinkos. Jeigu galvosim, kad vat, nu, žmonės kaip skatina ten eiti kokią konferenciją, prieiti prie žmogaus, paust ranką, prisistatyti, pičint apie save ir kad networkim, tai tada aišku, kad kyla labai galvoj daug to tokių, ką man čia reikia, ar kam čia įdomu su manim bus bendrauti, ar aš čia turiu ką pasakyti ir panašiai ir panašiai. Bet yra daug kitokių natūralesnių žmogui būdų, kaip galima susipažinti su žmonėmis. Tai tie patys, vėlgi, vaikus vedant į mokyklą ar darželį, su tėvais bendraujant, jau tu gali užmegzti ryšį su kaimynais, padaryti, sakykime, ten pyragų dieną, barbekiu, kur ar, va, ir naudinga ir šiaip susipažinti, palaikyti ryšį ir galbūt jie kažką įdomaus veikia. Arba, sakykime, pradėt, jeigu jums rūpi ten kokią nors, nežinau, ekologišką, už ekologiją ar gamtą, ar švietimą kažkokios tais organizacijai įsteigti, kur žmonės tiesiog pasisateis, ar pradėt rašyti kažkokiam tai įdomiom mintim ir žmonės jūs pradės įsekti. Nebūtina gyvai, kaip aš sakau, eitis ten taranuot kiekvieną. Tai ir būtent, kad yra ekstravertų, intravertų ir labai daug skirtingų tų žmonių, kur, nu, sakau, na, jeigu eini nenatūraliai, tai taip, tu praplėsi savo tą komforto zoną, bet iš kitos pusės nebūtinai atrasi tuos šiltus kontaktus, nes žmonės matys, kad tu kažkoks įsitempęs, persikreipęs ir ten kažer užmėgsi tą šiltą ryšį. Tai kiekvienam reikia atrasti savo formatą. Jeigu pažvelgus dar plačiau, tai apskritai labai padeda ir tam asmeniam gyvenime. Na, tu gali plės bendruomeniškumą jausmą, ar ne? Tiesiog tu pačių draugų taip susirasti ir ta, būtas visavertis visuomenės narys. Būtent, ta tinklaveika, jinai neturi būti nukreipta tik tai, sakau, į pardavimus, verslą ar dar kažką. Tai tu gali tikrai, aš pavyzdžiui, kaip aš sakau, aš labai laiminga sugyvendama Lietuvoje, Vilniuje, vien dėl žmonių, todėl kad na, mano ratas, net į burbulų galima būtų pavadinti, aš esu į tokį susikūrus, kur yra daug kuriantis, faini, savo šalį mylintis žmonės, kurie neburba, kaip čia viskas blogai, bet jeigu mato problemas, stengiasi jas spręsti. Tai man mano šalis yra nuostabi, kitam, kuris galbūt yra nuolatiniai kažkokiai negatyvioji aplinkoj, tai jam kitaip atrodo. Tai jūs visiškai teisus, kad netgi ta tinklavika yra naudinga, būnant, norint tapti sėkmingų bendruomenės narių arba ją kurti. Vadinasi, WOW universitete būtent ta kryptimi jūs reisite, ar ne? Ir verslas, ir gyvenimas, ir asmeniai santykiai, ir bendruomeniškumas, ir tas visas networkingas, ir palend, ar ne, po visais šiais žodžiais? Taip, aš manau, kad kadangi labai ta ir moterų, kurios dalyvauja WOW universitete, labai skirtingos sritis ir gyvenimo etapai, tai būtina kalbėtis apie visas skirtingas sritis, nes vienai bus aktualu viena, kitai kita, žinot, ten žmonės tikrai skirtingi. Iš ties laukia įdomus ruduo. Dėkui labai, Kotryna, už pokalbį. Ačiū Jums už skambutį. Ir gražaus savaitgalio. Ir Jums dėkui. O aš dar, kaip ir visuomet, dar pridurti norėčiau, mielos mūsų klausytojos damos ir jų vyrai, jeigu, pavyzdžiui, norėtumėte padovanoti savo antrąjį pusį 13 savaičių internetinius kursus, ateities įgūdžių kursą WOW universitete, tai yra gera žinia ta, jog nukeliavę į puslapį wowuniversity.org, ten galite imti ir suvesti kodą nuolaidos. Ir iki antradienio tas kodas dar galioja ir jūs tiesiog sutaupysite nemažai pinigėlių. O kodas yra WOW Antanas. Parašot WOW Antanas ir jūs jau žiūrėkite, mokate visai kitą kainą. wowuniversity.org